tokių rungtynių sunku kalbėti turbūt, bet gal gali apibūdinti ypač pabaigoje, kas vyko? Kažkaip, kad sunku kalbėti, žinot, bet sunku kažką pasakyti, bet nu ką, viskas labai aiškiai matėsi, žaidėm labai prastai, koncentracija varžybom buvo katastrofinė, absoliučiai, sakykim, nevykdėm to, ką buvom sugalvoję, labai darėm daug klaidų, kurios mus nuo pat pasiruošimo stabdė, sakykim, išpildymas buvo tiesiog baisi panika, nebuvo jokios ramybės ir, nu, nežinau, čia viskas turbūt prasideda nuo to, kad turbūt buvo prastas nusiteikimas ir koncentracija, turbūt per laisvą dieną kažkiek tai išsimušėm iš vėžių šitų, nežinau kodėl, bet taip yra. Nu ir ką, Makedonas tikrai žaidė tą, ką jisai žaidžia, o mes žaidėm kažką kitą. Jie pasirinko labai paprastą žaidimo planą ir jie jį visą laiką laikė. O mes mėtėmės biškį, tai vieną pusę, tai kitą labai prarado, pralošėm kovą dėl kamuolių ir likom nubausti, kaip reikalas. Žuvai sakė, kad galbūt per didelį spaudimą jautėte iš savos publikos, ar tai tiesa? Žinot, spaudimas eina visą laiką iš paties savęs. Jeigu tu spaudimą savo darai per treniruotės, tai tau publika bus. Aš tokius dalykus nesuprantu, tokių klausimų šiaip, žinot. Publika 15 tūkstančių yra tik tai didžiulis pliusas. Spaudimas, žinot, žaidėm katastrofiškai, nusiteikimas rungtynėm ir koncentracija buvo katastrofiška. Kovojom, bet kai galva neveikia, tai vis laiką gaunasi, kad lipi į medį. Lipom į medį ir štai buvom nubausti. Ar tai prieš rungtynės jautėjai, kad nusiteikimas ir tas susikoncentravimo trūksta? Nusiteikimas nebuvo geras, sakau aš. Ar užteks motivacijos likusioms rungtynėms? Nežinau, turi užtekti. Turi užtekti, tai yra mūsų vienas iš tikslų šito ciklo, taip yra kovoti dėl patekimo į Londoną. Ir vėlgi rytoj mes einam prie to, kad tai yra lemiamos rungtynės ir turi užtekti. Rytoj bus dar sunkiau, kadangi, aišku, komanda yra labai nusivylusi. O pats svarbiausias dalykas, kuris labai keičiasi, tai yra žaidimo valanda. Kiek žinau, mes pusę keturių žaidžiam ar kažkas tokio, ar pusę penkių, nežinau, tai bus labai sunku pripatinti prie to kūną ir taip toliau, bet vėlgi dabar jau reikia, kaip sakant, lipti iš tos situacijos, kurią mes patys susidarėm. Rūbiniai tikrai daug nusivylusių, bet vėlgi turim vis laiką išlošti ir pralošti kaip komanda. Vienas žaidėjas ar kažkas tokio, ar treneris, jisai nieko nenulėmė, visą laiką komandiniam sporte laimi ir pralaši kaip komanda. Paskutinis derinys ir taip ir buvo planuota? Paskutinis derinys gavosi puikiai. Simas įsimetė gerą metimą, jisai tokius metimus paprastai pataiko. Žaidžiam 40 minučių, o ne paskutinės 5 sekundės. Vėlgi sakau, kad duotume iš naujo Simui tą patį metimą tikrai. Jisai šiandien daug kentėjo, jam buvo išmuštas, ten kažkas nežinau, kas jam su jam veidu buvo, bet vėlgi nesmė, aš galvoju, kad rungtynės pralošėm biškį su nusiteikimu tokiu ir taip toliau. Nors iš tikrųjų reikia pagirti, kad Makedonija yra labai gera komanda, aišku, čia nelabai kažkas jau skamba, galbūt aistruoliam, kad Makedonija yra kažką, bet Makedonija aplošė labai daug gerų komandų ir jie tikrai žaidžia tą žaidimą prieš visus ant galo pasilieka rungtynės, kurias jie gali nuspręsti į vieną ar kitą pusę. Nu, matėt, su rusais buvo vienaip, su mumis kitaip. Čia tik tai mūsų pačių kaltė yra.